Šeštadienio rytą popiežius Pranciškus priėmė Baltarusijos prezidentą Aleksandrą Lukašenką. Nuo širdaus pokalbio metu, sakoma oficialiame Vatikano spaudos salės pranešime, buvo išreikštas pasitenkinimas gerais dvišaliais santykiais ir aptartos kai kurios abiems šalims svarbios temos, ypatinga dėmesį skiriant bažnyčios gyvenimui Baltarusijoje ir taikiam katalikų, ortodoksų bei kitų konfesijų sambuvių šalyje. Taip pat paminėtas vaidmuo Minsko miesto, kuriame neseniai vyko pokalbiai siekiant taikos regione.